Vladą Garastą drąsiai galima vadinti žmogumi legenda. Krepšinio treneris užaugino ne vieną oranžinio kamuolio dievą ir su savo auklėtiniais Lietuvai pelnė gausybę pergalių. Apie krepšinį jis galėtų kalbėti daug, o štai apie savo asmeninį gyvenimą ilgą laiką vengė. Nemačiau, kaip užaugo mano vaikai ir už viską dėkoju žmonai, kuri manęs nepaliko, pravėręs namų duris atvirai prisipažįsta Garastas. Jūsų dėmesiui ilgai lauktas pasakojimas apie didžiojo krepšinio ir asmeninio gyvenimo paslaptis iš paties Vlado Garasto lūpų. 1937. Ryga. Antrasis Europos krepšinio čempionatas, kuriame lietuviai iškovojo aukso medalius ir įgijo teisę po 2 metų surengti trečiasias pirmenybės. Tuo metu laikraščiai rašė, kad tai neįlinis Europos masto įvykis, todėl norint sutalpinti tūkstantinės gerbėjų minės, Kaune iškilo didinga halė. Darbininkai dirbo dieną naktį, spaudžiant daugiau nei 20 laipsnių šalčiui ir kepinant vasaros sauliai, kad pirmoji specialiai krepšiniui suprojektuota moderniausia tų laikų arena laiku atvertų duris. Atidarimo ceremonijai vadovavo pirmasis Lietuvos prezidentas Antanas Smetona, savo įkvepiančią kalbą sveikinęs susirinkusią minę iš visos Europos. Man yra malonu pasveikinti šio kilnaus žaidimo rengėjus, šeimininkus ir prašaliečius. Ypatingai malonu šiems pasakyti. Sveiki! Atvykę, mėlėjai už užsienio svečiai. Šioje vietoje prasidėjo antraja Lietuvos religija vadinamo krepšinio istorija. Deja, šiomis dienomis Kauno halės durys varstomos labai retai. Jau nebepamatysi pro jas įeinančių oranžinio kamuolio legendų ar klykiančių iš džiaugsmo sirgalių veidų. Vis dėlto, nepaisant prabėgusių metų ir dabar karaliaujančios tylos, daugelį krepšinio virtuozų ši vieta yra tarsi šventovė. Tad nenuostabu, kad legendinis treneris Vladas Garastas, užauginęs Arvydą Sabonį, Valdemarą Chomičių, Sergejų Jovaišą, Rimą Kurtinaitį ir daugelį kitų pasaulinio garso žaidėjų, pradėti krepšinio istorijos kelionę mus pakvietė būtent čia. Aš čia praleidau daug laiko, jeigu paėmus 52 metais įstojau į institutą, aš čia visada atėdavau į dalį dirbti su kamuoliu ir kaip lengvaatletis čia treniruojausi, bėgdavom aplinkui varžybos vykdavo žiemos. Nu ir paskui su Žalgiriu čia vėl 10 metų šitai haliai, nu ir po Žalgirio, ir po to, kai Lietuva tapo nepriklausomybė, ir čia viskas vyko. Dar 92 metai, 96 metai, kur buvo vyko olimpiados, mes čia treniravomės, čia žaidėm draugiškas, gi nebuvo arenų. Tik tai Vilnius turėjo sporto rūmus pastatęs ir paskui jau tik tai Siemens arena pasistatė. O Kaunas šitą halę, tai čia yra, nežinau, čia brangi turėtų būti kiekvienam krepšininkui, kuri pasiekė galėtų atsisklopę bučiuot grindis, kai tau. Prie pagrindinių halės durų stovinti Vladą Garastą tarsi laiko mašina nukelia į praeitį. Prieš jokis iškyla minios besibūriuojančių sirgalių, trokštančių bent akies krašteliu išvysti legendinės varžybas ir pajusti juodų prakaito plaistyto žaidimo kvapą. Bilietų nebuvo. Čia vat yra kasa, ten dabar yra, galim nusipirkti. Bet tada bilietai buvo dalinami į gamyklas. Halė talpino, sakysim, nudaleiskim, 3,5 tūkstančio. Nu, daugiau eidų ten visokiais būdais. Tai paraiškų būdavo iš kitur ant 20 tūkstančių, ant 25 tūkstančių. Paraiškų iš visos Lietuvos atėdavo, kad prašom mums gauti tiek nusipirkti. Nėra jų. Talpina 3,5 tūkstančio, 20 tūkstančių nori patekti. Nu ir kaip patekti? Nėra. Ir tu bilietų niekas nepardavinėjo, nes aš nežinau, kaip tą bilietą reikia nusipirkti, jeigu pardavinėtų. Turbūt eilutė nusitiesti turbūt ten iki Laisvės alėjos skaitau. O tokie dalykai buvo. Tai vat patekt buvo būti garbės jau reikalas. Jau turėt bilietą tai buvo pasaka. Dėl aukso vertės bilietų tekdavo pakovoti ne tik krepšinio fanatikams, bet ir patiems žaidėjams. Treneris šypsosi, kad tai buvo veiksmingas būdas sutramdyti veržlius, nuotykių ištroškusius jaunuolius. Duodam tam tikrą skaičių bilietų pagal meistriškumą žaidėjo.
tas skatina, kai jis būtų geresnis. A jeigu kondras nusižengė, kokį tai, nu, tai aišku, jam truputį sumažinė tą skaičių. Nes taip labai gerai būdavo. Aišku, dėl auklimo gerai, jam pačiam tai aišku, blogai. O tokie dalykai. Tiesiog sunku suprasti dabar, ne? Vos pravėręs arenos duris Vladas Garastas, tarsi vijurkas neria į tamsų koridorių, modamas mums ranka, kad neatsiliktume. Jis nepailzamas rodo tai milžiniškas duris, pro kurias kadaise apsikaišė švino plokštelėmis, vėluodamas į treniruotę lyg viesulas įskrėjo Valdemaras Chomičius, tai pinta krepšį, kur Arvidas Sabonis žaidimo įmantrybių mokė ne vieną savo komandos draugą. Tuo laiku grindis buvo prastesnis, buvo medinės, nebuvo šitų grindų. Buvo paprastas. Nu, dabar tik čia, prašau, čia pagrindas geras. Taip toliau. Nu, čia po to, čia vyksta ir gintarinė para, šokiai vyksta universaliai tą salį. Mums blogai būdavo, kada būdavo gintarinė para, taip toliau, nes išvaškuodavo grindis tas. Mhm. Tai paskui savaitės lydinėdavo kojos, negalim buvo gerai treniruotis, labai pavojinga. 83 legendinis treneris sako niekada neskaičiavęs darbo valandų, kai ne tik mokė žaidėjus derinių, bet ir kurdavo naujas taktikas ir ieškodamas silpnųjų priešininkų vietų. Tačiau savo kabineto čia niekuomet neturėjo. Pastarai jam atstodavo persirengimo kambarys, kuriame ne tik rėždavo drąsinančias kalbas, bet ir duodavo pylos aukštaūgiams žaidėjams. Ritualai paprasti būdavo, baigi kalbėti. Taip toliau, aišku, gal klausimų turi, gal ko, gal asistentė, ką nors nori pasakyti, kaip sakant, bendras reikalas jūsų yra. O paskui jis eina krūvą, nu, 1, 2, 3, mes už Lietuvą. Nu, paskui po kėlinio vėl susirenka, vėl ką nors pakalbė. Anksčiau buvo 2 kėliniai po 20 minučių. Pertrauka 10 minučių, dabar yra 4 kėliniai. Reiškia 10, paskui pertrauka trumpa, vėl, bet yra ta didžioji 15 minučių. Tada grįžta į rūbinės ir ten vėl ką nors tai galima kalbėti. Čia faktinai kalbi ir kalbi. Čia ir velnių duodavot. Taip, visko būna. Klausantis legendinio trenerio pasakojimų, atrodo ir dabar galima užuosti prakaitų persmelktą žaidėjų kūnų kvapą, bei girdėti po iškovotos pergalės sklindančius džiaugsmo šūksnius. Tačiau pats Vladas Garastas sako, kad norėdami geriau suprasti jo ir auksinių Žalgirio vyrų pergalių kainą, turime ramiai prisėsti ir pradėti nuo pradžių. Taigi skubame į 3 kambarių butą viename miegamųjų Kauno rajonų, kuriame treneris jau daugiau nei 40 metų gyvena su žmona Irena. Įsitaisome krepšinio trofėjams skirtame kambaryje. Čia sienos nukabinėtos laimėjimus menančiomis fotografijomis, už stiklo garbingoje vietoje besipuikuojančiais medaliais ir ordinais, bei lentynose sunkiai betelpančiais ryškiausiais apdovanojimais. Vladui Garastui dabar ir pačiam sunku patikėti, kad tik per plauką jo gyvenimas nepasuko kita vaga. Juk Linkuvoje gimęs vyras nuo mažens svajojo apie žurnalistikos mokslus. Kodėl netikėtai pakeitė sprendimą ir būdamas 15 nutarė visą širdimi atsiduoti sportui ir pats dabar negali paaiškinti. Tačiau jaučiasi likimui be galo dėkingas, nes viską, kas jo gyvenime geriausia, Vladui Garastui suteikė sportas. Net su žmona Irena juodu suvedė taip pat sportas. Nu, mano žmona tai laimė, kad ji būsi sportininkė ir sprinterė. Ji buvo 2 kartus Lietuvos čempionė 100 metrų bėgime. Aš ir buvau lengvatletas. Mes kartu dalyvaudavom spartakiadose, bėgiodavom nuo mokyklos laikų. A paskui mokėsi pedagoginiam, aš Kaune mokiausi, nu ir visą laiką. Palaikėm ryšius, ilgai mes draugavom, kokius 8 metus. O paskui apsivedėm, kai jau pabaigėm viską. Mano kaip vyro įstikimų dabar paima apsiveda ir už 3 dienų išsiskiria. Ir tų skirybų būna labai daug, žiūriu, kad virš 50%. O faktinai, nežinau, nuo ko tas buvo, gal mes seno kirpimo, aš skaitau, kad gali apsivesti tada, kada tu turi pagrindą po kojom. Turi kur gyventi, turi atlyginimą, kad tu jau esi. Negali, būdamas studentu,
gaudama stipendiją apsivesti. Nu, aš nežinau, kaip tada tas gyvenimas, kur gyventi bendrabutį. Ir panašiai, skaitau, turi būti tam tikros sąlygos. Vos išgirdusi, kad vyras kalba apie jų dviejų pažintį, ponia Irena tik nusijuokė. Moteris neslėpė, kad po tuoktuvių savo vyrą mažai te matydavo. O jų vaikai, pamatę skrendantį lėktuvą, visuomet klausdavo, čia tėtis grįžta. Vis dėlto ji niekada nenirzgėjo, nekonkuravo su vyro aistra ir stengėsi visada jį palaikyti. Štai ir šis kambarys, į kurį mus vedasi Vladas ir Irena Garastai, žmonos nuopelnas ir rūpestis. Šeimai skirtame kampelyje ant sienos puikuojasi ne tik vaikų, bet jau ir anūkų vestuvinės nuotraukos, primenančios smagiausią švenčio akimirkas. Čia anūkė po olimpiados sutiko 26 metais. Matau, kokia buvo dabar, va kokia. O čia anūkas jau dar kur dirba, baigės su žmona, apsivedė. Ne Garastienė, bet Garastė. Kol ponė Irena ant savo pečių laikė visus keturis namų kampus ir augino du jų vaikus, sūnų Virgilijų ir dukra Jolantą, sutuoktinis vis daugiau laiko skyrė krepšiniui. Vietoje buvimo su savo vaikais, dažnai pasirinkdamas alinančias treniruotes. Anksčiausiai, jeigu neįsime guoti, bus anksčiausiai 12. O keltis tai vėliausiai reikia kokią 7 ryto. Nes jau, sakysim, stovyklose jau pusė 9, mankšta, galėskim. Paskui vėl individualios treniruotės. Ir visą laiką tarp tų tarpų ruošiesi. Juk turi žinoti, kokie pratimai bus, kokie yra reikalingi, kokie naujini, kas netinka. Domėti, skaityti. Visą laiką nėra kada, sakysim, būdavo po pietų polisis pietų. Tai nėra kada. Jo vėl sėdi, galvoji, ypač išvažiavus, kada rungtynės, galvoji, kaip čia žaisi, kaip varžovai, kaip kas. Šiandien reikia labai daug pasiruošimo. Treneris anot Vlado Garasto privalo turėti ne tik šaltus nervus ir geležinę kantrybę, bet ir išmanyti psichologiją. Kaip tėvas savo vaikus pažinoti kiekvieną komandos narį. Kitaip, kaip birkšties krepšininko akise, išėpti nepavyks. Vis kartuodavo, kad sakau, jūs žaidžiat ne savo, bet žaidžiat Lietuvos žmonėm. Jie dabar visi prie televizorių, visi žiūri, laukia jūsų laimėjimo ir visi džiaugiasi. Tai yra pats svarbiausias dalykas. Suteikia žmogui pasigerėjimo, džiaugsmo, pasididžiavimo savo tauta, savo, reiškia, vaikinais. Čia yra pats svarbiausias dalykas, pati svarbiausia dovana, kurią tu gali padaryti. Ir vat, kai nekai būdavo ryšybos, tai išmirė gatvės tuščia, niekas, nei autobusą vaikšto, nei žmonės važinė, visi būdavo prie ekrano. Ir dabar įsivaizduojat nuvilti jos. Tai yra baisus dalykas. O tas, reiškia, stimulas vienas tokių pagrindinių buvo, kad žaist, gerai žaist, gražiai žaist. Tai yra ir spektaklis savotiškas. Pasakojant apie jau legendomis tapusias jo treniruojamų vyrų pergalės, Vlado Garasto balse skamba pasididžiavimas. Žemiausias tai va turbūt, va čia šitą, jau čia žemiausia yra Brazys, va čia šitas Chomičius, Kurtinaitis. Kurtinaitis yra 1,94 m, su jau aš atrodo, kai mažiai, bet tai de facto nedidelė. O čia va ten jau yra, eina virš 2 metrų. Lekarauskas, Čivilis, Sabonis, Jankauskas. Apie kiekvieną iš savo vyrų treneris gali ištisas valandas pasakoti istorijas. Štai Valdemaras Chomičius buvo pavyzdys visiems. Niekada netausojo savęs nei per treniruotes, nei juo labiau per varžybas. Jeigu paėmus daviniai, nu, 1,88 m. Ir nu, dirbo, labai daug daliai dirbo. Ir, sakysim, nu, tokia viena epizoda. Mes, kad stiprit kojas, daugumas vartojo prisėdimus su štanga, bet ta štanga gadino stuburą labai. Ir dabar haliai treniruotė buvo, jau reikia pradėti, Chomičiaus nėra. Pradarysiu bėgą su šilės. Sako, tai kokia čia dabar įloja? Nu, sako, atbėgo dabar va čia
3 kilometrus iš namų. Bet, sako, matot, va, du diržus turiu išsijuosęs. Jis atbėgo į treniruotę, užsidėjęs apie 20 kg, suprantate, ir dar treniruotę, bet. Dabar duokit krepšininkui, kai su diržais prabėgtų 3 kilometrus, dar treniruotę dalyvau. Tai įdomu, kaip čia atrodė, tu norėčiau matyti aš. Net ir pasibaigus treniruotėms, Valdemaras likdavo salėje ir mėtydavo į krepšį iki sutemų. Treneris įsitikinęs, kad tik darbštumu ir geležinė valia, ypatingų talentų neapdovanotas Chomičius pasiekė krepšinio aukštumų. Neveltui daugelis ir galių dažniau nei vardu, šį sportininką šaukdavo geležinio žmogaus pravardę. Jis yra išmetęs iki 10 tūkstančių metimų krepšį. Tai tegu paskaičiuoja kiekvienas. Tada per savaitę tą dieną reikia mesti po 1000. Nu, po 1000 taip 150 metimų. Nežinau. Tai koks darbas. Bet svarbiausia, geležinis, tikrai plieninis, jis atlaiko tą krūvį. O kas yra kitas, pasitreniruotų vieną, dvi dienas ir paskui trečią dieną į ligonį gal reikėtų vežti. Ir panašiai. Taip kad, o tokie žmonės, kai susirinka, už tai ir pergalės. Kitas pasididžiavimo vertas auklėtinis – Arvydas Sabonis, nepaprastų talentų užkariavęs visą pasaulį. 2 m 13 cm. Taip, 60 metų laukime šių centimetrų. Nu, čia jau yra talentas. Aš jį vadinu 20 amžiaus krepšininku. Kol kas nematau, kas jį pakeis. Tokio kito nėra. Kol kas. Gal bus. Bet istorija rodo, kad tokio Vytauto dydžio antro nebebuvo. Taip? Dar kai kurio nebebuvo. Lietuvoje iki šiol nėra nei vieno kito krepšininko, kuris vos 17 būtų tapęs pasaulio čempionu. Arvidai, tikslus tavo amžius. Šiandien. 18 metų. Keturi mėnesiai. Turbūt. Nepaprastas Lietuvos krepšininkų talentas ir darbštumas atvėrė jiems tuo metu po 9 užraktais saugomas duris į užsienį. Europoje ir net už Atlanto žaidė vyrai atrado naujų, visai nesportinių galimybių. 3 komandos išėjo CSKA, Žalgiris ir Maskvos Dinamo į Europą. Ir tas tęsėsi kiekvienais metais. Ir aišku, mes pradėjom važinėjot, mes jau žinot, mados, džinsai, taigi nebuvo nieko, jau žinot, vis tiek. Prekyba savo tieškai ir vyko. Kas buvo geriausias biznėjus ar spekuliantas, nu, tai mano be abejo, tai Chomičius. Aišku, pagal mane tai geriausias buvo Chomičius. Na, aš manau, kad geriausias tos ryties specialistas buvo Valdas Chomičius. Nežinau, visi sakė manęs, 100%. Bet, žinokit, buvom visi verslininkai. Nu, tai žinot, nuvažiuoju, nu, užsakymai būdavo. Sakė, prašau, visi nori apsirengti, nu, tai atvežk džinsus, nu, tai ir dovanų atveždavau, ir parduodavau gal kiekam kitam. Bet taip ir vyko, nes daugumas tik 200 rublių į mėnesį buvo, nu, taip jau pinigai nėra labai dideli. Palyginti mūsų dabartinius atlygimus, kaip dabar žaidėja gauna, ir mūsų, taigi mūsų krepšininkai buvo europinio masto, sutinkat. Nors tuo metu žodis verslas neegzistavo, o daiktų perpardavimas buvo vadinamas spekuliacija ir baudžiamas net kalėjimu, šiems garsiems vyrams įstatymai negaliojo. Juk juos pažinojo visas pasaulis. Tačiau Vladas Garastas tokio savo vyro elgesio ne nemanė smerkti. Treneris būtų nusisukęs nuo kiekvieno, kuris būtų pareiškęs, kad jo vyrai nebuvo verti kiekvieno uždirbto cento. Daug vargo čia yra. Čia pasakysiu, eilinis dalykas yra tik tai sukeliantis daug labai bereikalingų kalbų. Atrodo, kad atvežė, nežinau, kažkokį dangoraižį. Nieko, nu kas tas kompiuteris? Palyginus dabar, nu kas tas kompiuteris? Nulis, o tada, kažkoks dramblys. O tai kompiuterį, Chomičius atsivežė. O kas čia yra? Ant kiek mes buvom menki, sutinkat?
Vis dėlto ne tik užsienyje įsigytų daiktų perpardavinėjimas galėjo pakišti jo krepšininkams koją. Gerbėjų liaupsės ir susižavėjusių moterų atakos galėjo ne vieną didžiavyrį paklaidinti klystkeliuose. O ir žmonių vaišingumas neturėjo ribų. Kiekvienas norėjo išgerti su tautos numylėtiniais, tačiau šiems tokia meilė nežadėjo nieko gero. Yra buvę, nenoriu kalbėti, yra buvę vienam krepšininkui, nu tai jau čia labai jau buvo didelis triukšmas. Mes viską atsprezom uždarai. Ne taip, kad ten laikraštį rašo, o tai koks čia darėmės taip. Nereikia šitų visų. Viduje mes turim tvarkytis. Čia yra mūsų reikalas. Ir svarbiausia, ką patys žaidėjai viens kitą kontroliuoja. Jie žiūri, kad reikia ruoštis. Ir jis tave gali pavesti laikę rungtynių. Jeigu jis kažką darė, nepasiruošęs, tai jis kažkur gal neįmes, jis kažko nepabėgs, kažko nepadengs. Tai tik tai blogai visiems bus. Taip, kad artėdavo labai atsakingos varžybos, turą viens kitą prižiūrėdavo patys. Patys labai daug prižiūrėdavo. Kiekvieną savo vyrą Vladas Garastas pažinojo tarsi vaiką. Bendravo su žmonomis, džiaugėsi atžalų gimimu, stabdė praradus saiko jausmą ir visi tarsi viena didelė šeima švęsdavo pergalės. Tačiau būta ne tik gerų akimirkų. Taip nutiko, kad vieną dieną tie kiti skaudus išgyvenimai paėmė viršų. 91 metais aš jau parašiau pareiškimą, kad išeinu, kadangi jau pradėjo laikyti mane vos neišdaviko, reiškia, kad aš. Nors komandai, man šitas, mano antras asistentas buvo Osetinas, jis iš šiaurės Osetijos. Jis sako, pažiūrėk, sako, pas mus visai rusų nėra, tik vienas, masažistas. O kiti buvo ukrainiečiai, estai, latviai, ten suprantat, ir tokie. Tai vat, bet parašiau pareiškimą čia ir aš išvažiavau dirbti Čekoslovakiją, dirbau 2 metus. Tačiau iš Sovietų Sąjungos gniaužtų išsivadavusi Lietuva taip pat turi galimybę į olimpines žaidynes siųsti savo komandą. Dėl šio tikslo Vladas Garastas atsisako čekų pasiūlymo ir grįžta į Lietuvą. Subūręs geriausius savo vyrus 1992-aisiais, treneris išvyksta į Barseloną. Pirmąją atkurtos Lietuvos krepšinio rinktinę į olimpines žaidynes išlydi didžiulė delegacija, o palinkėjimą rėžia pats Vytautas Landsbergis. Pinigų nėra, sąlygos kur kas prastesnės nei kitų komandų, tačiau lietuvių akise dega vienintelis tikslas – nugalėti. 92 metų su Kinė, su Venezuela, su Puerto Rico, su Australija ir su Brazilija. Pradėjo kiekvienos komandos. Nežinomas, nematytas ir taip toliau. Mes visas aplašėm. Ir dabar su Brazilija žaidėm ir balykė, nežinau, kiek tai minučių. Ir mes pralaušinėjom, kiek tai taško, aš paėmėm minutę. Nu, žinojom, ką reikia biškai pakariukot, patvarkyti, bet Sabonio posakis, vyrai, liko 5 minutės ir tų minučių daugiau niekas nedus. Ir laimėjom. Jis galėjo tylėti. Bet pasakymas iš šono dar papildomai reiškia davė impulsą komandai, kad tikrai niekas nedos. Lietuvos rinktinė buvo nesustabdoma. Deja, burtai lėmė, kad pusfinalyje jis susitiko su nebejotina turnyro lydere – Amerikos svajonių komanda. Visa Lietuva sulaikiusi kvapą stebėjo šią kovą. Vyrai grūmėsi taip, tarsi pralaimėjimas reikštų mirtį. Nusileido vos 4 taškų skirtumų, tačiau pelnė viso pasaulio ir net svajonių komandos krepšininkų pagarbą. Šie niekinančiai žiūrėję į visus kitus priešininkus, su lietuviais vieninteliai sutiko nusifotografuoti, taip išskirdami mūsiškius iš visų kitų. Tąkart Lietuvos rinktinės vyrų krūtines papuošė bronzos medaliai, tačiau jausmo, kurį patyrė stebėdamas, kaip kyla Lietuvos vėliava, Vladas Garastas sako nepamiršęs niekada. Po olimpinių žaidynių paskutinė scena, kai baigėm žaisti ir tada ant rankų išėjom. Šiandien tik ši nuotrauka primena daug nervų, prakaito ir net kraujo kainavusią kovą. Vėliau buvo visko.
Vlado Garasto treniruojama užaugo ne viena karta, iškovota ne viena pergalė ir medaliai, gauti valstybiniai apdovanojimai. Tačiau saldžiausia pergalė vis dėlto pasiekta Barselonos olimpinėse žaidynėse. Aš baigiau treniruoti rinktinę, būdama 65 metų. Dabar kas lauks, kaip paėjo 60 metų. Dar jam reiks išdirbti 5 metus, o jeigu pagerti man rekordą, reiks 6. Oho, nežinau, kaip šis laikys nervai. Tik suprant, pažiūrėkit, kas dedasi. Iki pat paskutinės sekundės sėdi ir nežinau, kuo baigsis. Tai ką, manot, lengva? Nelengva, paskui po to, kas vyksta. Atlaikyti kritiką tą. Vėl tokius dalykus, kas dedasi. Reikia, tad nežinau, iš viso. Sako, nimti galvą. Nu, tai palaukite, kaip tai nimti galvą. Tiesiog ne medinis, vis tiek pergyveni. Ir taip toliau. Kada teisinga kritika būna, tai nieko. Bet kada įsigalvoja ten, prikuria, ką nors, o tada biškį skaudu. Aš už teisybę tai nepykstu gerai. Tegu kalba, tegu šneka, visur yra sveikas dalykas. Turi negyventi savo paties sukaltam narve. Bet turi klausytis aplinkui, kas dedasi. Prabėgo jau 4 metai, kai legendinis treneris paliko Lietuvos krepšinio federacijos prezidento pareigas. Dabar regis galėtų su žmona džiaugtis gyvenimu, tačiau krepšinio pamiršti negali. Visą laiką domisi, konsultuoja, pataria ir padeda tiems, kas paprašo pagalbos. Ilgai laukusi, kol vyras galiausiai visą dėmesį skirs šeimai, ponia Irena tik šypteli. Nebesitiki, kad sutuoktinis kada nors išsižadės sporto. Vis dėlto širdį glosto vyro žodžiai, kai žvelgdamas į žmonos akis, už visas pergalės ir pasiekimus jis dėkoja jai. Toks mano gyvenimas buvo, kad aš nemačiau, kada vaikai užaugo. Taip toliau, nes visą laiką praleidau salėje, važinėdamas, autobusai, lėktuvai, traukiniai. Ir žmona augino viską tvarkė jį. Man atrodo, kita moteris nebūtų išlaikiusi šitos naštos. Nu, ne sportininkė, kuri suprato gyvenimą vyro. Kita būtų turbūt ėjus ir išėjus kitur. O taip. Ko palinkėtumėt tai dabartiniai jaunai krepšininkų kartai? Nu, ko palinkėčiau? Pirmiausia, kad pratestų mūsų tą laimėjimų tą kelią tokį, kad ir toliau eitų Lietuva, kad aukštai būtų tas mūsų krepšinis. Vis tiek jis kažkaip gavosi toks tautinis žaidimas. Nu, gal nereikėtų sakyti, kad čia religija antra ar ką, tų religijų daug visokių yra, suprantat. Nes toks man labai nepatiko, kai treneris buvo Trifunovičius, va čia, Žalgirio. Jis man sako, jūs sakot, kad jūsų krepšinis yra religija, bet sako, kunigus samdotės iš kitos religijos. Suprantat, ką reiškia? Turi kiekvienas atiduoti duoklę savo tautai, nes jie išaugdė tą žmogų, išaugino, jis valgė Lietuvos duoną, jam buvo suteiktos sąlygos treniruotis, jis čia viską įgyjo ir kai kas užmiršta, kad reikia viską, tą skolą grąžinti mums. O reikia, aš linkiu, kad neužmirštų žmogus, kai jis turi jausti pasididžiavimą, kai žaidžia už Lietuvos rinktinę.